Labas vakaras, tikrai džiaugiamės, tikrai pavykusios rungtynės polime, turbūt daug ir gilaus paaiškinimo nereikia, pataikėm 19 tritaškių iš 35, superinis rezultatas ir tikrai labai džiaugiamės žaidėjų tokių atsipalaidavimų, gal neįvardžiu atsipalaidavimų, bet tokių mėgaujimųsi krepšinių, žaidėm tikrai paprastai, esam išretinti traumų ir tikrai negalėjo būti labai kažkokia kokybiška mūsų ta gynyba, ypač kai antram kelinį jau Petrukonis, Lekūnas ir Skučas turėjo po 3 pražangas, tai tikrai mūsų ta gynyba šlubavo, ypač ketvirtam kelinį, taip 30 taškų praleidom. Nenorėčiau, kad komanda atsipalaiduotų per anksti, nes vienas kitas metimas likus 2-3 minutėm galėjo įnešti labai daug intrigos ir turėtumėm labai daug bėdų. Kitas dalykas džiuginantis 21 rezultatyvus perdavimas, bet kaip sakau, tie metimai iš toli, jie ateina po perdavimo, ne po driblingo, tai gerai dalinomės kamoliu. Didžiausiai sveikinimai žaidėjom, aš kaip praeitą kartą paminėsiu, aišku, turiu vėl padėkoti klubo vadovybei, vėl už sudarytą galimybę atvažiuoti iš vakaro, mums ruoštis, tai tikrai padeda, nes ta kelionė mums ilgesnė, tikrai negalėtumėm būti žaisdami su tokia rotacija šviežus ketvirtam kilniui. Tai tiek. Taip, žygis, mes į žygį vadinam. Žygis tikrai pagaliau mums jautėsi per treniruotės, kad jisai atsigauna po biškutį, po to iškritimo, dėl to širdies ritmo sutrikimo, dėl ligos, taip, ir dabar kelias savaitės jau pilnai pasijungęs prie komandos, plus nežaidė Frankė su Sirutavičium, tai vėlgi tai buvo faktas, kad jam reikės žaist daug ir visi, tiek Dagoberto, tiek jisai, kaip sakau, užtušavo šiek tiek tą netekti mūsų šį vakarą, bet tikimės, kad jie kuo greičiau grįš, nes tų žmonių rotacijų tikrai reikia. Mogu išvyko atmosfera, taip pačiu rūbiniai, galbūt pagerėjo? Ne, mes tikrai nesakysim apie tą žmogų, kad dėl jo buvo atmosfera bloga, pas mūsų atmosfera gera, komandų, ypač kai tu laimėjai, atmosfera yra gera. Išsiskirimas su Mogbo yra dėl kitų priežasčių, tarkim, dėl jo pačio noro ir nenoro gal požiūrių į krepšinį, į patį ko jis atvažiavęs į Europą ir mūsų požiūrį tiesiog susikirto ir tiesiog linkim jam sėkmės, tikrai padėkoju jam už tą darbą, nes daug pergalių pasiekta ir jo dėka ir tikrai pas mus ne kažkokių piktumų vedami mes skiriamės, bet sakau, smagu ir už kitų žaidėjų. Daug priežasčių susideda, daug smulkmenų ir tikrai, sakau, čia galim sėdėti, pasakot, didžiuotis, girtis, bet nieks nuo to nepasikeis, yra sekančios rungtynės su Šiauliais, kurios bus sunkios, tikrai nelengvesnės ir jeigu tik tai mes pradėsim galvoti, kad mes kažką nuveikėm, tikrai nubaus. Tai laukia tas vėl geras pasirengimas, sudėliojimas fizinio trenerio, atletinio rengimo trenerio treniruočių ir krepšinio treniruočių ir ruošiame sekančiam rungtynėm. Na, su pirma, turbūt apmaudu ir dabar didelį gėdą, kaip mes žaidžiam savo namų rungtynėse. Praleidžiam 103 taškus, vidutiniškai kiekvieną kėlinį. Nuo 5 iki 10 taškų pralušinėjom, bent pirmus 3, tai net sunku surasti kažkokių žodžių, ką šiandien buvom. Lėti, stori, nemotyvuoti ir dar nelabai protingi. Tai kai yra tokie dalykai, iki krepšinio nedainama paprasčiausiai. Tai ir šiandien apie krepšinį kažką sunku kalbėti. Nes mes šiandien jo nežaidėm, apie gynybą turbūt iš vis net nėra tokio žodžio, kas šiandien vyko aikštelį. Tai tik tiek. Varžovai pataikė, nes 19 tritaškių, na, turbūt pagrindinis komponentas Pasvalio pergalė. Taip, vienas iš pagrindinių, jeigu neklystu, pirmoji pusėje įmetė
keturis tritaškius Žvigurus, du tritaškius Skučas, vieną tritaškį Galeckas. Tai visi tie žmonės, kuriais turėjom planą kažkiek daugiau rizikuoti. Aišku, yra skirtumas, kokį tą žaidėjas išmeta tritaškį, ar visiškai laisvą, ar kažkokią jausdamas įtampą. Tai kartais ištumėti sunkius tritaškius, tai iškart kirto per mūsų žaidybinį planą. Mes turėjom jį keisti. Ir tai, taip, tai viena buvo viena iš pagrindinių priežasčių. Šiandieną 14 pats kamuolių puolime, bet tai vis tiek tas vaizdas ten nelabai patiko. Na, būkim teisingi, tiek tos iš greito puolimo taškus, tiek atkovotus kamuolius mes susirinkom, kai jau rungtynių nugalėtojas buvo aiškus. Ir Pasvalys jau, kaip sakant, savo rezultatą, taip kad ta energija atėjo, bet pasirodo mes turim energijos bėgti ketvirtam kelinį, bet neturim energijos gintis pirmam kelinį, tai atrodo labai keistai. Tai gal tas toks impulsas vis tiek teigiamas, kad ketvirto kelinio metu komanda vis tiek pasistengė? Na, ketvirtas kelinis, kaip čia pasakyti, sumažino tą mūsų tokį gėdingą skirtumą, bet na, žaidžiant vieną kelinį neužtenka laimėti LKL šiemetinė. Toks mačas prieš svarbės rungtynės jų čempionų lygoje. Nerimo šiek tiek galbūt įneša? Nerimo neša. Aš žinau, kaip būna po tokių rungtynių, po blogų emocijų, kai liaudiškai šnekant, kai dega užpakaliai, tai tada atsiranda koncentracija. Bet man tik įdomu, kodėl mes negalim be šito išsiversti, be tokių smūgių. Ir jeigu žiūrint mūsų LKL situaciją, na tikrai, nu, Pasvalį turbūt irgi jau reikės priskirti penketuko komandą, bet pažiūrėkit, kad mes prieš pirmo trejeto komandą tiek nepraradom taškų, kiek praradom žemiau, taip kad šitas yra labai gaila. Mes labai sunkiai renkam taškus ir užimam gana neblogą vietą ir po to tos taškus lengvai išdalinam ir vėl nukrentam iki trečios ir vėl. Ir vėl sugadinam tą visą sunkų darbą, kurį padarėm prieš tai. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.